labai norėčiau su pirma pasveikinti Juventus komandą. Jie tikrai šiandien žaidė gerai. Jau prie tuose rungtynėse žaidė gerai, šiandien dar dasidėjo šikšnius, taip kad turėjo gerą energiją visos rungtynės. Mūsų gal šiek tiek pavedė mūsų energiją ir gynybą. Vien tai, kiek varžovai atkovojo kamuolių po mūsų krepšiu, kiek pelnė lengvų taškų, rodo, kad jie turbūt daugiau norėjo laimėti. Na, mūsų puolimas buvo neblogas, o šiaip norėtųsi tokios kietesnės kovos, kaip kai buvo antroje pusėje visas rungtynės. Tai tiek. Trenerio pirmoje rungtynė, jie jūsų komandai 28 taškus pelnė, kas lėmė tokį skurdų puolimo rezultatą? Na, paprasčiausiai, kad ir pasibaigus rungtynėmis, žiūrim, kiek mes surinkom taškų, tokių neiškrepšinių dalykų, iš tokių elementų kaip greitas puolimas, tai du taškai per visas rungtynės. Po antrų šansų taškų 11 prieš varžovą 22, tai visų pirma mes tų lengvų taškų nepelnim. Galim dar pridėti nepataikytus tritaškius ir iš čia ir susidėjo, kad pelnim tik 26 taškus. Tas varžovo agresyvumas išpalvotas į pražangą, nustebino, na, iš vienos pusės žaidėm taip, kaip leido. Ir aš niekam nekomentuoju, bet šiandien turbūt turiu pasakyti, kad teisėjai šiandien dirba blogai. Nepaisant visko, Juventus nusipelnė laimėt, bet žiūrint į baudų santykį, žiūrint į pražangų santykį, žiūrint į kontaktų traktavimą, manau, kad jie šiandien nesuvaldė rungtynių ir šiaip tas pats tie patys porą Lietuvos topinių teisėjų, kurie tas pats Gytis Vilius vienoje pusėje švilpė abejotinę pražangą Lorenzo Williams. Sekančioje atakoje tokios pačios baudos prieš Kailą Viverį nešvilpę. Na, čia man atrodo, kad čia jie gana silpnai sustovėjo. Šiaip sako, bet dar kad nenori nuvertinti Juventus. Gerai žaidė, gera atmosfera. Man patinka tokia atmosfera, kokia buvo šiandien salėj. Aš nenoriu, kad šiandien kažkas įvyktų prieš ar po rungtynių, bet man patiko žaisti. Buvo vienos, kitos pusės fanai, buvo gera atmosfera. Net laikė nervų, nes mačiau neteisybę. Iš teisėjo pusės ir už tą neteisybę bandžiau kovoti. Prieš rungtynę sakiau, kad mūsų spalvų nieks negali mindyti. Atsakingi esam ne tik už save, už miestą, už mūsų fanus. Jiems šiandien buvo garbės reikalas. Taip, nes ten nuskriausti yra. Mėlynos bangos, ar kaip ten pavadinti. Nesikišam mes į tuos reikalus, bet nu, kažkiek tai, jeigu jie mus palaiko ir pralaimint, ir laimint, aš sakiau, jeigu mes garbingi vyrai, mes šiandien dušę atiduosim. Ta ir darė vyrai. Iš tikrųjų, šiaip dėl atsidavimo aš jau neturiu iš vis priekaištų. Ten pradedant mes pralaimėjom ir Lietkabeliui, ir Žalgiriui. Tas devotion tai yra superinis. Aš su tokiais vyrais dabar galiu eiti bet kur. Ne dėl to, kad pralaimėjau, galėjau pasakyti po Žalgiriui. Nes atsidavimas begalinis. Iš tikrųjų, smagu su jais dirbti. Treniruočių darbas, viskas. Be klausimėlių. Ir tas matosi statistikoje. 40 kamuolių, mes 15 kamuolių laimėjom prieš Klaipėdą, kur priekinė linija tikrai galinga turi. Nu, ką ten kalbėjo, turtingas, galingas klubas, taip galima sakyti. Tai parodė mūsų tą užsivedimą, norą, darbą, atsidavimą dėl fanų, dėl miesto, dėl žmonių, labai gerai. Ir aišku, 9 klaidos. Mes turėjom problemą, mes šiaip esam pirmi pagal klaidas, reikia tą įsivardinti. Jeigu įsivardinsi, aš esu alkoholikas, tada negersi. Tai tada, kadangi mes esam daugiausiai prarandinti kamuolių ekipą, kadangi tą įsivardinom po tų rungtynių su Žalgiriu, šiandien branginom kamuolį. Tas branginimas buvo, nu, taip kaip sakant, susitarimas. Geriau metam į krepšį. Kas čia per badimai? Nėra derinio klaida. Nes pas mus jau buvo tas toks atsiradęs kažkokia tai nesąmonė. Tai va šiandien mes tikrai valdėm šituos dalykus ir vietoj klaidų padarėm 88 taškus. Tai smagu. Ta pirma fantastiška rungtynė dalis varžovė pelnė tik 28 taškus. Neginas savo apie? Jo, iš tikro labai gerai ten gavosi ir jie išsimušė iš to ritmo, tam pamiksavom staikštę, visą kitą, tai kažkaip pagavom juos, prigavom. Antroji pusėje įvyko tam tikri momentai, čia
kad jis nesakė Maksvytis, kad čia blogai teisėjau, nes mačiau jis tam barė teisėjas. Buvo momentas. Tai aš irgi galiu pasakyti, čia aš nebuvau patenkintas teisėjų darbo. Absoliučiai. Absoliučiai. Nes buvo situacijos, kur tragedija, aš nežinau, čia, na, kas čia per bairiai. Ten. Man atrodė, kad kartais čia žaidi. Visada, kada žaidi namuose, tai tas sau situacijas, tas tokias biški šiandien, biški ten, turėtų būti namų šeimininkų. Dabar atvirkščiai atrodė žaidžiam Klaipėdą. Nes, nu, tokio beryšio kartais buvo, bet, nu, tiek to jau dabar. Ką čia, kai pralaimi, tai... Bet sakau, ir pralaimėjus galiu pasakyti, ne kažką šiandien teisėjams buvo, ne kažką. Tokios situacijos, kur... Nu, gerai, nebarsiu, vis tiek laimėjom. Bet nežiūrint į teisėjamą, jūsų komandą metė 38 baudas, ir buvo šiam planas žaisti agresyviau, iki kontaktą išnaudoti tą situaciją? Tai mes apie tai kalbėjom, čia nežinau, tas agresyvumas, žaidimas vardant taškų, o ne žaidimas, badimas kažkur tai ten perdavimais, ko pasakoje mes tam pasidarom tas visiškai kvailas klaidas. Tai be abejo buvo. Be abejo buvo. Šiandien, kaip sako, tokios įpučių drąsos prieš rungtynės. Laisvį lėjom, nieko nelaukim. Ko čia laukti? Nieks neteis ir neįmes. Atsirado situacija metė. Malonu už Marių, kad jis čia porą rungtynių tikrai, nu, negali sakyti, tuščiai šaudė, bet šiaip. Jis galbūt ne tiek, kad pataikė tuos tritaškius, bet jisai žaidė krepšinį. Jisai padėjo, jisai ne tik tuos tritaškius įmetė, jisai puikiai gynės. Jis tuo metu, kai užpuolė, reikėtų pasižiūrėti, nes man tai svarbiausia buvo kontroliuoti gynybą. Ir mes ją pakankamai kontroliavom. Pakankamai neblogai, aš sakyčiau, iš tikro. Negaliu pykti, nes man atrodo, Klaipėda metą ten po 88 taškus. Mes vis dėlto šitą dalyką, nes gale, tai ten aišku, buvo baudų metimai, tie baudavimai, tai dėl to jie ten pasiekė tą 80, bet man patiko, ką mes šiandien išpildėm. Tikrai neblogai. Klausykit, čia kai rašo, kad ten Lietkabelis be trijų žaidėjų, dar kažkas, tai mes žaidžiam be trijų žaidėjų dabar, nes Šikšnius yra jam ten kelis tas skauda ir jisai susileido ten nuskausminamus, kol buvo šiltas, du kėlinius padėjo. Dar trečiam pradžioje, paskui jam pradėjo skaudėtis, nebegalėjo tiesiog. Taip, mes praradom Hamiltoną, mes neturim Kenio Gainso, mes iš vis be legionierių galima sakyti, ir mes neturim dar kapitono vieno vedančių žmonių. Aš be galo dėkingas vyrams už tą pergalę, nes, nu, patikėkit, o Klaipėda atvažiavo pilnoj sudėty. Mes nukraujavę, žaidžiam jau nebe pirmas rungtynės ir įrodinėjom savo charakterį. Kaip sakom, daro maksimumą. Man tas treneriui yra smagiausia. Žaidi maksimaliom apsukom, kad ir pralaimi, bet tu supranti, kad maksimaliai padarai šiandien viską, ką galėjai. Mes šiandien vėlgi padarėm. Tai buvo lygiai taip pat su Lietkabeliu, kur gavom rungtynės. Mes maksimaliai padarėm tą, ką galėjom. Pralaimėjom, narkas. Laukim, kenčiam. Kenčiantiems dangus. O žaidėjo, kad ir nedarėjo? Tomas iš tikro puikiai dabar susitvarko šitoj rolį. Taip mes galvojam, bet Tomas šitoj vietoj, nu kaip čia gali sakyti dabar čia, pasigirsiu, atsiskleidė jisai man šitoje pozicijoje. Nes šiaip jisai žaisdavo trečioje pozicijoje anksčiau. 3-2 taip vadinamas, trečias antras. Na, aš kaip tai treniruotėse žiūrėjau, kad jisai kažkaip tai man visai neblogai sprendžia situacijas. Tai dabar aš jį pasačiau, keičia Dovi arba su Doviu žaidžiu, puikiai jisai tą daro. Net nežinau šiandien, kiek jis asistų. Nu, prašau, 5 asistai. Man 3 taškai, tai jisai žinau, kad pataiko, bet asistai. Tai puiku. Tad jeigu, ne jeigu, aš manau, kad taip, aš jį jau perprogramavau, tai nėra blogai. Jeigu ir reiks, tai geriau žiūrėsim, neduok dėvę, kad nors traumas ar ten negerai, tai geriau žiūrėsim kitą poziciją. Bet dabar Tomas labai puikiai tvarkosi žaidėjo poziciją. Iš kitus Hamiltonoje rotacijai atsirado daugiau laiko ir Gyčiui Radzevičiui, kaip jis išnaudoja tą jūsų poziciją? Labai gerai, labai gerai Gytis. Aišku, jam... Būkim sąžiningi, atvirai, dar daug reikia išmokti, dar daug suvalgyti kruopų, tų karčių, beržinės košės, dar iki LKL lygio gero jam. Tikrai dar yra kur padirbėti ir labai daug patirties. Natūralus, nu tai ką, pirmą sezoną. Bet jisai, aš jo patenkintas.
Turbūt, tai turbūt jis dabar skolingas draugam ir treneriui. Šaunolis, gerai, aš juo kažkaip pasitikiu. Pradėjau pasitikėti, jisai duoda grįžtamą ryšį.